Viltarai, pažiūrėk į kitą gatvės pusę. Šaltas šiandien mums savo. Labas. Tai o tu... Labas. Kaip šalikas? Jėga, liuks, labai gražus. Kaip striukytė? Puikios spalvos, nuostabiai atrodo. Vienas, vienas, labą dieną. Prienai, prienai, prienai. Prienai, prienai, prienai. Ką, hakeriai? Tu iš karto pamatėjai? Aš apšalus. Normaliai grupė atvaro. Iš pradžių sakė visai klankštį. Paskui sakė, kiek įdavo. Nu, apie 20. Ai, tada gerai. Nu ką, pasiruošę? Mankštą darom ar ką? Gali pravest? Su šitu, žinai. Būtų, kad būtinai reikia varyti. Ja, tikriausiai. Garsas eina. Mus pasiekė žinia, jog Alytaus rajone, Krokelaukio miestelyje, batsiuvys Gediminas Paplauskas nori perduoti amato paslaptis ir ieško mokinių. Važiuojame. Bet prieš tai... Pirmiausia, prašom parodyti visi savo batus. Va. Šitas švaresnis gal. Viltaras. Palauk, netelpa į kadrą. Oba. Aš netgi iš tikrųjų tokia turiu seną svajonę išmokti siūti batus. Ir visą laiką nešiojosi kuprinį, netgi tokį komplektuką, kad jeigu netyčia man vat, išpultų progą sutikti kokį nors batsiuvį, tai aš turiu vat, pasiėmęs ir metrą, užrašų knygutę ir žirklės turiu. Taip, čia pastovi močiutė, tokia einam paklausim, gal ji žino, kur tas Krokelaukis yra. Sveiki, galima jūsų paklausti? Gerai. Sveiki, gal jūs netyčia žinot, kur yra Krokelaukis? Kas toksai? Krokelaukis. Gal na ir link Alytaus. Tumoj? Ateik čia, ateik. Aš vienu žodžiu netgi turiu tokius pasiėmęs senus batus. Mano labai mylimi batai yra. Ir nu jie taip jau gerokai aptrinti. Iš tikrųjų netgi, va, jeigu iš arčiau va pasižiūrėtum, va čia prie kulno, matai? Suplyšė jie. Tai aš tikiuosi, nu va, bent jau susiremontuoti, jeigu pamokintų, kaip batus remontuoti, tvarkyti, tai irgi būtų labai gerai. O, eina. O, raudono turi dėl trečkas, ne? Gerai. Filmuoja, garsinė? Jo. Važiuojam į tokią vietą, kuri yra grinai Suvalkijos ir Dzūkijos riba. Rubežius. Rubežius, jo. Iš kur žinai tokį žodį? Pas mane artimoje aplinkoje, žodžiu, vartoja tokį. Aš tai labiau norėčiau pas Dzūkus šiandien. Kodėl? Ai, bet norėčiau paklausyti, jeigu jie gal tarmiškai kalba, kaip nors man labai negirdėta tokia tarmė. Dzūkaitė sašarų paragauti. Ne, o kas tai yra? Galėsi paklausti, kai nevažiuosim. Tai dar ar jis mane apsiims mokyti įdomu? Tai va, pažiūrėsim, gal duos tau kokį išbandymą. Kas čia turėtų būti įdomu, ar rankų stiprumas, ar proto miklumas. O žinai, kaip mokinys vadinasi? Gizelis? Jo. Ar gizelis? Gizelis. Kas čia per mašiną? Kodėl jinai ant M5 važiuoja? Ir dar ištisinė juosta, žinai. Ne, tokios nematęs. Mašinytės kokie... Tie, kur nuo 16 metų vairuot gali, bet čia šiaip 90. Nu, tai leistinas 90, bet neprivalomas. Taip, bet per lietai važiuoti irgi yra draudžiama. Nusikaltimas. Ką jam dabar daryti? Pas gaz! Mai. Tai ką, atvažiavom? Krokelaukis. Oi, tai čia net mokykla kokia faina. Aš galvojau, kad daug mažesnis kaimukas bus. Ar čia ne mokykla? Mokykla, jo. Bet čia net ne kaimukas, čia miesteliukas. Čia miestelis, jo. Miestelis. Tikėjau, kad čia bus toksai 3 trumų. Bažnyčia kokia. Atvažiavom. Thank you.
Kriokelaukis? Atvažiavom jau į Kriokelaukį. Kriokelaukis. Atvažiavome. Tik tai kaip rasti batsiuvio namus? Visi atsakymai parduotuvėje. Yra, jisai ateina, žinokit, bet aš nežinau, kur jisai gyvena. Reikėtų paklausti kas vietinių. O tai gal jūs dar vienas klausimėlis, net čia žinot, iš kur toks pavadinimas čia to kriokelaukio atsiradęs? Todėl, kad yra kriokliais turbūt. Yra kriokliai. Kur? Nu, jeigu čia va važiuosi, tai už mokyklos pasuksit po kairę ir važiuosit prie kelio rasit kriokliai. Krypties nepametam. O, čia yra ir dar viena parduotuvė. Dar viena? Tu turbūt klausai podcast'o ten kažkokio? Aš klausau čia. Savo dalyko, ar ne? Ne, nu, kai kažkaip užsidedė ausinės, tu kažkoks izoliuotas patampė. Gal pažiūrim skelbimų lentoj kažkas bus? Nu va, meras. Smulkinta mediena. Na, čia užokupavę jau šitie ponai su kaklaraiščiais. Ai, nevelnio. Labą dieną. Aš čia atvykau mokytis. Batsiuvystės. Sakė, kad Kriokelaukė yra batsiuvys žinomas. Tik nežinau, kur jis gyvena. Čia einat iš parduotuvės ir šitas nemas. O tai klausykit, jum batus jisai siūna? O remontuoja? Ne. Nu, parodykit savo batus. Ar su... Čia darbiniai batai, tai aš čia atėjusi, tai siūna. Oi, bet matosi, vat, kad kaime batsiuvys yra švarus. Nesuplyšę batai. O kokie pas jūs batai? Darbiniai. Nu jau darbiniai. Kaip mano išeiginiai, taip jūsų darbiniai. Kas ten slepiasi? Sveiki. Jūs kaimynas? Jo. O, tai kaip, ar pas jį, ar siūnatės batus ten? Oi, aš jau. Kaip jis atviškai brangu vyrai moteriai. Ai, brangu ten? Nu visur, kur nebrangu. Aha. Nu, maž atvežėt ko pigiau. Mes ne, mes atvyko mokintis. Atvažiavau išmokti, noriu siūt batus. Oi, čia dėlelis. Turim žagarėlių. Tai mes ką, palinkėkit sėkmės. Sėkmės jau. Jeigu viskas bus gerai šiandien vakare, jau galėsiu jums siūti batus. Bet aš vis tiek tada užsirašysiu jūsų batų dydį, jeigu ką. Taip, bet žieminiai 38, o vasariniai 37. 38 dydis žieminiai. O vasariniai? 37. Tai jūs kuo esate vardu? Kristina. Kristina. Tai matyt, šitas namas ir bus? Šaika. Varom. Kur čia geriau belsti? Tai čia ar ten? Sveiki. Siuvimo mašinos, siūlai, žinokit. Nuojauta kužda, kad mes radom. Ir šuniukas koks. Labą dieną. Prašom, nebijaukit, nekanda, neskanių nevalgo. Tai aš žinokit, atvykau į mokinius. Gerai. Va, žiūrėkit, turiu metrą, turiu pasiemęs užrašų knygutės žirklės. Gerai. O egzaminas bus koks nors? Laisvai. Kai mokinausi per metus laiko 2 metų kursą, tą pačią dieną 5 egzaminus išlaikiau, parvažiavau. Oho. Prašom, aš aprašau, lempą galim pajungti. Laisvai. Suvaikėti, davai, nors šitiem žmonėm duok elektros. Nu, kaip jis taupo, tai jūs neklausk. Nu, taigi, vat, nustvėri mane, prisilipinu su savo tais klyjais. Nu, ir baigti, virš 30 metų vargstu. Tai jau kaptiorka. Prašom. Va, šitas ypatinga. Kas čia yra? Prekė padų presas. Jam 105 metai šitam presui, o aš batsiuvauju 53 bus. Šitokį patai tai tinginių, kur neatsiriša šnurelių, o koja į koją nulupa kulną. Ar tiksi gizelius? Laisvai. Ate. Ate. Alio. Jūs, tai jūs mane palikot iš tikrųjų. Skalas. Pabaigos vis dar nėra. Yra. Mokomės siūti batus. Pirmoji pamoka. Pirmiausia, tai reikia kurpaliai turėti, va.
išmatuoti kojos ilgį, plotį, kelties aukštį. 39 numeris nuo numerio pusė centimetrų skiriasi ilgis. Čia arklio voda, po arklio voda guma, monolitinį, nu kaip traktoriaus padangos, leiskim. Kad tai storesnė būtų. O apačioj vanduo, čia kokį numerį dedi, tai iki 45 numerio gali spausti. Vandenį spaudi. Užspausti bato padą. Aha. Batsiuvio. Čia toks peilis. Jo, tik šitą vietą pjauna. Turiu šitą lentą. Kaproninę ir jau kulnui nuimi. Kampą tokį. Išpjauti kulną. Kad vaikščiojant neužsikabytų. Užsikabys, atlupsi kulną. Vieną sykį užsikabys, antrą sykį, trečią jau paskui jau reiks perklijuot kulną. Galiu pamėginti. Aha. Tai jūs čia jį taip, va taip va spaudžiat. Aha. Va taip. Palaukit, gal man kairė bus lengviau. Kairė rankiam. Užaštrinimas iš priešingos pusės. Ai va, pavyko, ar ne? Pavyko. Kaip? Gerai. Vilkaviškis veža taisyti ir Lazdija, ir Trakai. Iš taip toli atvažiuoja? Prienai, Kaunas, Alytus, nu, Marijampolį. Va čia visas šitas regionas, mano žiniui. Bet tai klausykit, tų batsiuvių gal jau nelabai yra pas viskas ką taisytis? Viskas pasibaigė. Vienetai likę buvom šimtais. Gizelis mokosi, bet pilvas urzgia. Virtuvės paslaptys. Bus rūgės pienas, ar kefyras, neturi reikšmės. Gali net pasukus būti, jeigu neturi. Va taip, dabar šaukščiukas sodos. Mes kaip, aš kulinariją baigusi, mes Druskininkuose praktiką, kai atlikdinėjom, tai žinokit, ruseliai neatsitraukdavo. Aladi, da aladi. Tų blynų vis norėdavo. O dabar soda sureaguoja su kefyru. Atsiprašau, bliuduką. Atsitrinkit. Žiniai geriau plakasi, kada druskus įdedi. Kodėl? Nu, jos kystina kažkaip ta druska. Čia kaimiški kiaušinukai. 4-5 kiek turit kiaušinukų gali. Nu, visų nereikia, aišku. Bet, va. Žmogus skubantis, bet kai skubini, tai žinot, būna visko. Ir mano mama tokia patarė vis sakydavo, išsipila kas nors ar nukrinta. Kai skubini, tai skubini. O darbas skubos šuniai, nudegos. O ne taip. O dabar žiūrėkit, kaip išsiplaks. O iš kur jūs pati esat? Aš? Jurbarko rajono. Užsiredžiaus. Čia mes daug pusį stiklinės, galima sakyti, aliejaus įpilam. Iš akies pas jūs jau įgūdus akis. Visiškai teisingai, matos vieną prasipėtus, tai gerokai matos. Aš dariau blintortį, paėmiau tų blynų, prikepiau, pertepiau vien, nu, per visą keptuvę. O paskui pjaustik. Na, pasakysiu vieną paslaptį, jei netyčia pažūtus. Negirt, neklausyt. Skisotus į pilną. Rūkštis prapuola vyra suvalgyti. Nu va, atrodo, kad normaliai tešlokia, ne? Tai atsinešiau batus, čia man kadaise sesė padovanojo. Matot, prie kulnų vat, kažkaip išplyšė. Vat, yra į tuos siūsų. Tai žiūrėkit, aš galvoju vieną jūs siūkite, kitą aš siūsiu. Neuždėk blynų, eisi siūt kulnų. Va. Aha. Ir ant tų baltų vietų ir tepu. Jo, čia besau, kas per daug nusivalys, suklyjuoju, kad nepasislinktų, tegu džiūsta dabar. Ai. Šlapinė laikys.
Tada dar toks klausimas, čia man jau tie siūlai ir eina, ne? Ne. Čia viskas gerai? Gerai. Dar. Kirpt galima jį? Uždegyt. Viskas. Tai parodė, kad ir visiškai net nebeatseku kur. O tai pirštas neskauna? Ne, ne, ne. Nu tikrai neskauda ir... O jūs čia dabar taip tik taip prabraukėt, kad... Ne, tik prabraukiu, kad jie nuskaitų greičiau išdžiūtų. Pats matau, kad čia atjaunėjo 5 metais. Tai dabar atėjom į kitą jau departamentą. Tai vieną kulną jūs, o kitą kulną aš. Ir abiem kulnam šitaip? Abiem. Taip. Tu turėtų užtekti mane. Aš niekur nesimokinau. Tėti tiesiog mane visko mokino, kad jeigu žmogus nori, jis išmoksta, tik reikia mokintis. Čia. Va, šitie. Voda pasakoja. Aha. O šito aš reguliuoju pati, kur jam eit reikia. Tai dabar gal pabandysiu pasiūti. Taip, tai čia šitas dabar negazuoju dar. Ne, ne, čia va su šito tik pasuksit, tik tada. Aha, tai taip. Žemyn nuleidžiam ten. Į šitą? Pojelę. Ne, ne, už, visai kitoj pusėj. O dabar žemyn. Takšt bus. Kulčinai yra, ai va. Jau, pakiškit audinį. Žemyn, viskas. O dabar šito pasukam. Nu, pasukam. Gerai sugu. Nu, su, o koja kur? Taip, ir jau pradėt? Jau, jau su, sukam, koja gauna taktą. O, davai, davai, davai. Nu, suka, suka, suka. O ką šitas daro? Ai, supratau. Jo, galima visai priešingą pusę. Aha. Jis labai patogu. Tai kad siūlo? Tik kad kaip tik labai žiūrėkit, va. Ai, ar tiksi gizelius? Laisvai, svarbu tiksi. Labai, čia svarbu norų žmogus turi. Gerai. Tai gerai ate, tada. Viskas. Susitiksim, kada atvažiuosit? Nu tai kitą savaitę. O čia jūs rimtai? Rimtai paliekam, tai ką tegul dirba jisai. Aš mėgmai iš atsivežęs. Palapinę pasistatysi kėmė. Tai vieną kambariuką turim, galima tam kambarėlį mėgoti. Nu viskas, kalas, kalas, kalas. Pabaigos vis dar nėra. Kalas, kalas, kalas. Pabaigos vis dar nėra. Alio. Jūs, tai jūs mane palikot iš tikrųjų. Tai, o tu sakai, mokysies gerne? Palaukit, palaukit, tai kur jūs ten? Aš matau, sustoja, tu aš atbėgu, palaukit, nepalikit manęs. Atbėga. Tai kuo jūs mane palikot? Aš jau išmokau. Aš jau išmokau viską, ką reikia, tik nepalikit manęs. Pažiūrėkit, koks šviežias batukas. Ačiū už pamoką.